Eu sou a César. Eu sou a César. Eu a velupnia. Oi. O, vai, tei tau. Tai kas nutiko? Bum bum padarė. Bum bum? Bum bum. Kelkis, kelkis. Jau nemoka patikėti. Nemoka jį patikėti. Moka Vėl stovi. Babūkė. Atėti, atėti. Nu, tu paėti. Mama, aš nu pažiūrėti. Aš nu pažiūrėti. Pažiūrėti, tu kelti esu pažiūrėti. Aš visų pasirojau savo akydę. Aš būli, būli, būli. Ah!